Tuomet pradedu įrašą, galite prisistatyti, kas esate ir ką veiksime šiandien. Labadiena. Šiandieną antrą sesiją gamtos fotografija. Aš taip dar sugretinu su peizažo fotografija. Bet gamtos fotografija tai čia yra platesnė sąvoka. Ir tuo pačiu nagrinėdami gamtos fotografiją, aš tuo pačiu čia pritaikysiu dar temą kadravimas, kompozicija. Čia kadangi ta gamtos fotografija labai akivaizdžiai visi tie momentai matosi ir matosi pritaikymas jų, panaudojimas ir kada bus kažkokios nuotraukos charakteringos, aš tenais, reiškia, aiškinsiu kompozicijos kažkokius tai principus, pagal kurią ta nuotrauka sudaryta. Tai dabar tada įeisim į... Dabar aš čia pradėsiu nuo pasaulinės fotografijos čia tokių šedevrų. Čia vat yra garsus Amerikos fotografas Westonas. Jisai darė gražius peizažus, bet ir tokius detales fotografavo studijoje. Čia vat yra tokie maži objektai, paprasti, bet jis vat, paprastuose rado gražių formų, su čia aišku studijinės šviesos, gražiai pipiras, iš karto net sunku suprast, bet vat, stuant, o šiaip tai fotografuodavo peizažus Amerikos. Čia vienas iš to jo. Dabar čia jau perinam prie kito autoriaus, bet manas šiandien labai man žinomas. Atsiprašau, ar dabar vaizdas matosi gerai? Nekastyti, matom visas nuotraukas. Oi, tai dabar aš pas matau išdidintas, tai dabar palaukit, kame čia problema tada gaunasi. O dabar kaip matau? Puikiai, puikiai. A, tai reiškia, aš... Nu, tai aš grįžtų turbūt atgal tada. Va, čia pirma nuotrauka. Tai iš karto reikia pasakyti, matot, aš tai matau išdidintą. Tai čia, vat, kaip sakiau, Westono yra motyvai gamtos mažosios, kaip sakyti. Čia va kopusto lapas, čia pipiras. Šiaip jisai gamtą fotografavo kanjonus, ten visokius kalnus, krioklius. Čia dabar jau yra kita nuotraukos, jau tokia struktūra. Montažas toksai, vat, su gamtos keliais motyvais. Žodžiu, tai vat tokia linkme kažkaip galima. Čia vat vėlgi yra montažas. Gana techniškai padarytas. Čia vėlgi tokie vat, matosi, čia nemažai detalių sumontuota. Ir tas rutulys kažkokia, kad įneš truputėlį tokios mistikos ir įspūdį didesnį palikti. Čia vėlgi, nu, gal čia jau nuo gamtos jau jie kaip ir tolimesnis toks. Taip, dabar. Taip, dabar ar matot per visą vaizdą? Ne.
Paspauskit kelis kart ant to. Ar kas pasikeitė? Ne. Taip, aš į šeimą, tai išeinu, kada iš tos papkės, aš į kitą papkę įeinu ir tai man tą... Matom. Aha, tik tai dabar turbūt per didelis vaizdas. Taip, dabar čia yra lietuvių. Lietuvių fotografija, čia yra kalvelio kopos. Nu va, tai čia, matot, visokių yra kompozicinių tokių horizontalios linijos, bet plėmai tokie kontrastingi, išdėstyti, kažkaip, nu, nėra kažkokios tai logikos, bet tie kontrastai duoda kažkokią tai. O čia yra toksai, kad nu, kompozicinis kaip mastelis. Va, žiūrint šitą nuotrauką, sunku suprasti, reiškia, koks čia yra mastelis. Čia gali vaizdas vos nebūti iš lėktuvo, ar gali būti mikro ar makro net. Nes va, ta struktūra sunku suvokti, kokia mastelė čia yra. Aš tas nuotraukas nuo senų laikų vis va, taip stebiu. Pats, kai po kopas pavaikščiau, tai tada truputėlį jau kaip ir aiškiau pasidarė. Taip, paskui bus dar, va čia irgi mastelį sunku suvokti. Nes čia gali bus net kaip kalnai būtų iš lėktuvo, bet čia yra, čia turbūt iš žmogaus žiūrėjimo elementaraus aukščio. Taip, čia yra kitas fotografas, čia labai jisai pragarsėjo, kad labai tokius stambiai detalės paimdavo, kurios labai ryškiai tokias faktūras duodavo punčius. Čia, ir jisai su savo rajuoščio aparatu pasidaug tokių yra motyvų vertikaliai tokie labai. Čia vat, irgi punčiaus nuotrauka, čia gal tas peizažas gamta ne tiek daug, bet vat, ta perspektyva, vienas iš nuotraukos elementų, tokia, kaip tas takelis duoda tą perspektyvos. Čia yra Macijausko nuotraukos, išeinantis medžiai, jis vat, tokia padarė visą seriją. Ir su vat, aparatu fotografavo plačiai jo, šiuo kadras kvadratinis. Ir vat, visi kadrai pasitaip sukomponuoti, užpildom daugmaž visą kadrą. Čia yra labai didelis plačiakampis ir tie objektai labai priekiniai išdidėja, o ta tolumoji viskas labai perspektyva tokia nueina. Čia irgi taip sunku tą mastelį suvokti, bet čia jis jau visiškai prie pat čia kelmai tokie, prie pat iš arti jau jos. Čia gal jis nemažai kadrų, gal jisai net nu, sukuria tą visą, gal ten kokį medį, pasidėda kokį šakelį įkišą, kad sudaryt kažkokį tai nuotaiką. Va, čia irgi įtariu, kad va, tas šakelė yra pridėta, kad neš tokį trapumą naujai užaugusių lapelių prieš tą senus kelmus jau tuos gyvenusius. Čia va, ledo sangrūdos. Nu, šitas kadras, čia jo toks vienas iš garsesnių eksploatuotas, tai va čia jau aišku, kad šitas yra pastatytas, primena žmogų tokį, kažkokiam tragiškam tokiam judesį.
Ir va šitą kadrą jis yra panaudojęs dar negatyviniam variante. Va čia jisai taip iš pradžių pažiūrėjus kažkaip tai nelabai čia ir žmonėm rūpi, ar čia negatyvas, ar pozityvas, bet va tokia dramatiška tas nuotaika dar labiau padidina. Taip, dabar čia yra jau kitos technologijos, čia yra su mobiliu telefonu fotografuota. Čia Kulikauskas yra toks. Jisai, reiškia, ten, kiek aš girdėjau, jisai tam telefone kažkokią programėlę pasidaręs ir jam va tokiam tone jau iš karto tas nuotraukas daro, jisai ten su kompiuteriu paskui jų per daug netvarko. Tai va, tai čia vėl kompozicijos tokios yra perspektyva, reiškia, tas toliai pagal akmenų tą va, dydį, mastelį. Krantai tie priduoda į dramatiškumo. Nu, čia tokia priduoda kažkokios tai įtampos ta saulė, kontražūrinis apšvietimas. O čia yra, čia technika dar tokia yra, nu jau, retesnė pingolas vadinamas. Čia yra, jokio fotoaparato nėra, yra dėžutė su skilutė maža padaryta. Ir vietoj juostelės įdėtas fotopopierius arba jisai naudodavo poliaroidinį tą popierių, ar ten kaip pavadinti. Ir čia ne objektyvas, o skilutė. Ir už tai ta kokybė tokia neryški ir tas. Bet daug kas dabar fotografuoja ir šiuolaikiniai jau pradeda fotografuot, reiškia, vadinasi. O dabar čia yra dar technika, dar tokia, kaip sakyt, sudėtingesnė. Čia yra vadinama solerografija. Yra čia tas pats, reiškia, per skilutę, mažą pradurtą, dedamas fotopopierius, bet jisai yra eksponuojamas, čia gali būti iki pusės metų ekspozicija. Tai va, jeigu čia jums paaiškinčiau, va tie ruožai, kur va čia matosi, tai čia yra saulės, va saulė kaip pateka, jinai per visą dieną vieną tokį lanką padaro. Kur nutrūksta tas va brūkšnelis, tai reiškia, nu, saulė pasislėpė už debesėlių ir tavo brūkšnio nėra. Vėl išlindo, vėl toliau. Ir čia va kiek tų brūkšnių, tai va čia, aišku, ne visi matosi jie. Bet suskaičiavus, va čia, jeigu taip va viena šalia kito, tai čia yra viena, dvi, trys, keturios dienos. Va per savaitę va tokį roželį ta saulė praeina. Tai vat galite įsivaizduoti, jeigu čia vat kažkur savaitė, tai va sudėjus vat iki pat viršaus čia, nu jisai iki pusės metų tokius dalykus daro. Aparatą ten yra tokia kaip ir konservų dėžutė, kavos dėžutės vat pritvirtina ir pusę metų maždaug. Nu čia pusę metų žiemą neverta laikyti, kadangi saulės mažai. Paprastai vat, nuo tokio meto, kaip dabar, va, pastato, paskui vėlai rūdienį nuima. O šitie vat, medžiai, jie čia nu, užsieksponuoja. Bet dar kokia yra įdomi detalė, kad reiškia, šitas fotopopierius jisai net nėra ryškinamas. Fotopopierius nuo tos šviesos jisai savaime vat, gaunasi toks efektas. Aš pats esu bandęs, bet ten labai sunku tos apskaičiuotą dydį, tos dėžutės su tos skilutės dydžių ten ta, iš karto apspręs, kiek jisai apims, man tai gavosi tik tai maža detalė kažkokia tai. Čia va šitais dabar nesenai, reiškia, jisai turbūt rūdienį kažkur. Čia yra, kiek palaukėt, atsimenu, čia Vilnius kažkur tai prie Onos bažnyčios, čia vat
iš tos pusės daryta. Tai va, tai dabar čia, kiek dabar toliau čia mes turim. Tai dabar man kaip įeiti kitą. Taip, ar dabar matot jūs vaizdą? Ne, mes matom daug nuotraukų. Tai čia, ką čia reiks spaus, kad jisai pasidarytų? Klikterkiu keris kartą nuotraukos. Gerai, na. Puikiai. Aha, čia yra, nu čia iš interneto, čia pasaulinės, tokį iš įvairių šalių. Čia iš įvairių, dabar tiksliai neprisimenu, čia yra kažkokie tai, iš kažkokių tai konkursų apdovanoti darbai, tiksliai nepasakysiu. Bet va, šitas čia darbas toks, bet čia kaip fotografai daug kas vadina kaip saloninė fotografija. Jie tokie išlaižyti, išsatskinti, taip sakant, iškrapštyti. Nu, tokia, kažko trūksta tos tokios natūralios gyvybės. Čia bus vienas, va čia kopos yra, bus paskui lietuvių kopos, iš karto va. Čia Nidos kopos, Neringos, va toks iš karto, toks realistinis vaizdelis, o ne tokie, kažkokie tai fantastiniai. Tai vat, sakau, fotografai tokius vadina saloniniais, nes, reiškia, konkursai pasauliniai būdavo, nu, salonai, kur taip vadinti, nu, pavadinti buvo salonais, nes ten jau tokie būdavo stiliai tokie, vat, kaip ir šita nuotrauka, jinai savotiškai įdomi, bet vat, tie tonai ant tiek jie čia jau čia dar aišku naktinė fotografija. Bet čia aišku ir daug kompiuterio įdėta, nes kad būtų taip naktis žvaigždės ir taip sąlyginai šviesi visą kitą aplinką. Čia jau realiai. Taip, nu čia vėlgi rūkas ir čia tokios dažnai darosi. Čia tokia vat, kontražūrinė ta šviesa, aišku, šviesa čia ta koregavimo būdu, nei natūroj, kažin ar tokia raudona buvo, čia jau kaip jau autorius nutarė, nes vis tiek tokį kadrą, fotoaparatas skaitmeninis, jisai mažina tą spalvą. Nu, čia Amerikoj. Čia yra Kanzasas, nu, čia, kur tie garsus būna uraganai ir visokios. Nu, čia, aišku, čia yra su štatyvu, ilgų išlaikymų, matosi, nes apačioj. Čia tie, kas čia rūgėja, vaija, vienuvėjo, matosi, sujudėja. Ir taip, va, per žaidai vienu metu nebūna dviejose vietose. Čia išlaikymas ilgesnis ir vienas žaibas buvo, po kiek laiko kitas ir jie viena. O čia kompozicija tokia standartinė, kaip gamtos. Tie žaibai tik tai priduoda tokio dramatiškumo ir ta šviesotamsa. Nu, o čia vėl toks labai darbas toks įdomus, bet labai tokia šviesa kažkokia, tai nereali, čia irgi naktinė fotografija, bet čia matyti jau kažkiek kompiuterių vėlgi. Nes aš esu naktinės daręs, tai jeigu padarai, kad matytųsi aplinką, tai jinai gaunasi kaip diena. Čia va praktiškai, jeigu ne tas tamsus dangus ir ne žvaigždės, bet rodytų, kad čia diena. Tai vat, teisingai, jeigu nebūtų žvaigždžių, tai čia atrodytų apsiniaukusi
reiškia, per prieš audrą vieną, kad va, tos žvaigždės. Taip, kompozicija, čia vėlgi tokia standartinė ir va, fotografijoje, nu ir visose menuose tokia centrinė kompozicija, jinai nėra praktikuojama, nes centrinė jinai tokia labai neduoda kažkokio tai tokio įtampos, kažkokio įspūdžio, labai tokia rami, kaip sakyt, o kada jau daiktai daugiau į šonus, kažkiek tai atsiranda kažkokios tai įtampos, kažkokie tai. Taip, dabar einam dar čia skirelį. Taip, dabar. Taip, dabar jau rodo. Ne, kliktelkit du kartus greitai supelyti ant nuotraukos. Na. Dar ne. Nu, čia kažkodėl aš to nekaip neperprantu. Jau matom. Nu, va, čia mano peizažai. Čia toks, va, kaip sakiau, centrinė kompozicija, nu, tai čia gal ne visai centrinė, bet tas, va, centrinė pridoda tokios ramybės, tokia konstrukcija. Tai gal ta, va, čia yra, kaip sakyt, perspektyva, kaip yra perspektyvos įvairių, reiškia, būdų perduoti perspektyvą. Čia yra tokia, va, kaip ir linijinė perspektyva, būna toninė perspektyva, kada, reiškia, spalvos į tolimesnės jos ryškumą, kontrastą praranda ir šviesesnės pasidaro. Tai va čia tas. Čia va tokia trikampiai, va keli sueina. Čia irgi va tas priduoda vandens ir žalumos toks kontrastas. Čia gal kažkiek tai irgi jau su kompiuteriu pritamsinau. Nes su tokia buvo migluota. Čia rūkas, vat labai perspektyva, čia ir spalvinė, ir toninė, reiškia ta perspektyva, nes tolimesnė spalva tokia melsva, švelnesnė ir kontrastas mažesnis. Čia ypatingai. Yra, vat, ar tai esantis objektai yra kontrastingi, o tolumoje, reiškia, jau jie migla ir vat, perspektyva tokia. Ir čia vat, tokia dramatiškumo kažkokia tai įtampa duoda tas kontrastas. Na, va, čia man ta nuotrauka neskaitau, kad tai pavykus. Spalvos tos gražios, viskas taip kaip ir, bet vat, kažko tai trūksta. Kompozicija tokia, ta žolė gal per daug čia jos, jau gal čia kadruot reikėtų. Čia va ta pati vieta panašiai. Čia jau visiems žinoma, Ignalinoje čia ledakalnis yra nuo to labai daug tų nuotraukų. Šitą kadrą tai vos ne šimtus kartų esu matęs. Nu va, čia vėlgi kompozicija, reiškia tokia ryškesni objektai. Kelias va siaurėja ir medis ir priduoda. Tai dabar
Taip, tai dabar, nu, tas man niekaip aš neperprantu, kiek čia reiks spaudinėti. Ar pasididino? Jau gerai. Mhm. Čia mano, iškai čia infro fotografijos. Va, tai čia irgi tokia gamtos detalės ir jos santykių su žmogaus. Bet va, gamta kaip yra, taip ir yra. Jinai kokia buvo, tokia išliko. O žmogaus, va, kūriniai, tvariniai, jie, va, jau, kaip sakyt, pasmerkti vis tiek, jie čia bus nuplauti ir nugrius. Čia Liepojo yra tokie fortai prie jūros. Čia irgi tas pats motyvas. Čia kapinės kažkur tai Latvijoje. Ten irgi tos kraštuos. Na va, čia yra gamtos motyvas. Tai va, čia perspektyva. Tie, kur prieš tai kalbėjau, toninės, ten linijinės ir visokios kitokios, čia jau jos, nu, medis tas nuvirtęs gal. O čia perspektyva tik tai gal pagal detalės, vat, priekiniam plane matosi, kad detalės stambesnės, o ten toliau smulkėja viskas. Bet tonaliai visi planai vienodai kontrastingi. Tai vat, yra daug nuotraukų, kur netaikomi tie dėsniai. Būna faktūros per visą, reiškia, plotą vienodo ryškumo, to kontrastingumo. Čia audra buvo kažkada prieš kokią turbūt 10 metų. Čia vat, kontrastas, toks principas, kad duot kažkokią tai nuotaiką tokią. Čia irgi po tos pat audros čia botanikos sode. Ta infrofotografija, aš jau čia minėjau, ten paskui aš vieną pavyzdį parodysiu, jinai su specialiu filtru, kuris nuima matoma tą spalvų gamą ir jisai infraraudonųjų spindulių spektrę tą vaizdą užfiksuoja. Dabar va čia palyginsim. Čia yra nuotrauka daryta spalvota, o toliau bus palyginimui va čia su infro ta technologija panaudota. Ir man kažkodėl tai va šitą vis tiek didesnį įspūdį palieka. Man kažkaip tai tos spalvos jau tie mirgėjimai, nu, nedaro įspūdžio, nebent jau ten būna labai kažkokie tai paryškinti, sudramatinti, o čia tas va, neįprastumas duoda kažkokie tai. Čia irgi o peizažai, taip. Na, aišku, čia irgi su plačia kampių fotografuotojų, turbūt jau galim suprasti, nes apriekį čia akmenėliai, žolytės, gana stambiai. Nu, va, čia gamtos santykis su žmogaus, kaip sakant, tvariniais. Nes va, gamta matosi, kad baigia nugalėti, nes matosi, kad čia jau žmonės mažai tvarko. Čia nors tokie patriotiniai motyvai, bet va, netvarkoma, jau aptrupėja, o gamta baigia užgošti. Na, čia žinomas motyvas, turbūt, piliakalnis. Čia irgi, vat, čia ta nuotrauka stipriai mano koreguota. Čia priekinis tas planas, jisai nebuvo toks išviesus tiek, bet čia truputėlį aš jau tą paryškinau. Čia vat, vėlgi,
kompozicija labai, labai taip sudramatina tą, ta, reiškia, perspektyvą, čia su plačiakampis, tas pėliukas taip staigiai užsisuka ir, ir tas horizontas sueina su tai žaluma. Čia irgi jau tas kontrastas mano truputėlį jau padidintas nenaturaliai. Noris to, to dramatizmo truputėlį. Na čia vėlgi gamtos ir, ir žmogaus veiklos prieš pastatymas. Čia raudonvarį senas tiltas likučiai. Sankasa čia buvo pylimas, ar kas žemės jau čia kažkur nuslinko, liko tik tai va betoniniai. Tik laiko klausimas, kada čia jie sudulės. Nu, čia man kažkaip su ta infro pasiteisino tą technologiją, labai tas kontrastas toks man maloniai, kaip jisai. Ir tos faktūros ir perspektyva čia tokia, nėra čia kažkokia labai ypatinga, bet, bet vat man tai pavyko, tas skaitau. Taip, dabar. Dabar čia mano tokia yra serija. Taip. Aha, dabar jau baigiu perpras. Reikia man grįžti atgal į tą, į tada. Čia mano yra tokia, jau senai čia fotografuota irgi. Čia šitoj nuotraukai dar taip ryškiai nesimato. Čia yra irgi gamtos ir, ir žmogaus, žmogaus ryškia rankų. Darbo prieš pastatymas. Čia tokių, tokių detalių Lietuvoje sunku jau, aš jau pažinėjau, tai ypatingai kapinėse tokių, vat, kad čia kapinių tvorelė ir įauga metį. Tai aš tokių nuotraukų čia padaręs, nežinau, gal kokią 50 gal, bet, nu, kitos nėra išraiškingos, tai aš jų neeksploatuoju. Čia vat irgi jau medis tą, tą metalą kaip ir, kaip ir jis jau jį apgobė, bet va jisai jau čia nudžiuvo ir nupjautas ir, ir žmogus jau nepakęs tokio ir, ir ten jaus. Čia, vat, jeigu įsižiūrėsit, matysit, kad va metalinė tvorelė medis kaip apaugo ir gavos kažkas tokio paukščio. Na, čia taip. Medžius pasodina arti, arti kažkokių tai įrenginių, ne, nepagalvoja, kad jie auks ir, ir plėsis ir, ir taip. Čia va šito, tai jau, jau aš pažįstama sakė, jau nebėra, čia viskas nupjauta, nuversta jau. Čia Marijampoliai. Šitą tai kadrą kitinę, tai jau pažįsta, čia Kernavėj yra. Nu va, čia toks, toks labai simbolinis kadras. Nu, man jis kažko tai norėtųsi daugiau, daugiau to dramatiškumo, bet aš jau daug kartų fotografavau tą, kokius 5 kart važinėjau ir visai bandžiau pasišviesti ir taip ir anai, bet, bet skaitau, kad dar, dar man nepavyko tą išgautą, tą, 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 tą įtampą. Dar reikės bandyti.
Tai toliau. Ką mes čia dar turim? Na, tai jau dabar tą peizažą tokį visą kaip ir baigiu dabar. Čia pereisim prie tokių. Čia aš tą ąžuolą, kur rekomendavau fotografuoti. Tai aš čia jį neatsimenu, kad aš čia. Turbūt dabar aš jį nufotografavau. Dabar vat, ta pilkuma tokia, jisai, ar jau įsididino? Taip. Tai va, tai čia jisai prieš kiek tai metų nebuvo tų berželių, tai buvo išraiškingiau viskas. O čia, kai sužaliuoja, tai iš vis tada nebėra to įspūdžio. Čia buvo visai gamtos paminklas, buvo lentelė, buvo ten surašyta viskas. Dabar čia tik tai kažkokia rastelė aplinkui paguldyti, bet jau jį, nežinau, kam čia priklausytų, čia kažkokią tai tvarką daryti. Nu, čia jeigu taip prie atitinkamų šviesų, tai dabar va čia ta infrafotografija, čia gal va detaliau paaiškės, va, kada nufotografuoju tą, su tuo filtru, tai va gaunasi tokioj tonacijoje ten tas kadras. Ir paskui jį tvarkant galima išgauti ten įvairių niuansų, tai va čia nieko nedarant, va jisai infraraudonų spinduliai, reiškia, jie tą palieka tik raudoną. Ir matosi, kad va, žaluma yra šviesesnė ryškiai pašviesinta. O paskui čia tvarkant galima išgauti įvairių efektų. Ir čia mano va, toks, aš pasidėjau čia, pasikrapščiau ir bandžiau išgauti visokių va, efektų. Čia va, kažkokiu tai spalvų balansą tą reiškia judinant galima išgauti įvairius efektus. Nu, čia tai paprasčiausios, reiškia, panaikinamos jau spalvos, labai baltam. Tai vat, sunku pasakyti, kuris čia įdomesnis kadras. Nes vat, kai padarai, būna vienas įspūdis, po kiek laiko jau kitokia. Taip, tai dabar jau čia kaip ir prie galo. Taip, dabar aš turbūt pereisiu čia prie nuotraukų, kurias atsiuntė čia Rūta Beroks. Taip, Rūta dalyvauja ir aš manau, kad jai bus labai įdomu išgirsti komentarus iš profesionalų. Taip, vat, aš čia sunku man iškart pasakyti, bet čia aš spėjau, kad čia gal su juostiniu aparatu daryta. Nes taip, nu, sunku pasakyti, bet vat, toks kaip ir va grūdelis. Tai va šitą nuotrauką visai vykusi. Mes nematom, Kastyti. Oi, atsiprašau, beveik čia daugiau paspaudinėti. Rūta, jūs galit, jeigu galit šnekėti, galit kartu nu, diskutuoti su fotografija. Gerai, sveiki, aš dar tik pasisveikinsiu. Malonu. Tai įdomu, ar aš čia atspėjau, kad čia su juosta. Atspėjot, tiesa, čia viskas su juosta fotografuota. Tai vat, aš matau iš to grūdelio ir ten mačiau dulkelės tokias vat, kurios ant skaitmeninių tokių nebūna. Tai, nu va, čia visai vykus nuotrauka tokia dramatiška gaunasi ir čia pasiteisina tas toks va, dangus pilkas. Mhm. Ta žolė čia viskas, tik tai gal čia dar galima kažkiek tai galbūt tą žolę kontrastingiau padaryti. Nu, čia jau paskui jau sunku taip dėkė vieną niuansą, kada sulygini, tada jau tik tai iškėja. Jo. Čia vykusi čia tokia įtampa, tokia dramatiška. Ir kadravimas toks pasiteisina, tas toks vienišas tas pastatas jau toj tuštumoj.
Nu va, o čia šita nuotrauka, tai taip kažkaip taip ir, nu, kažko tai tokio trūksta iškaus. Man tas pilkumas, nu, gal, bet nėra tokio efekto. Gal čia galim būtų dar su kontrastais bandyti pažaisti. Mhm. Nu, čia nežinau, tai man dabar reiktų, norint dar kažkokį tai išgauti poveikį, tai reiktų dar su jie kažką daryti, bet tas, tos tuštumos tokios, nu, jos vis tiek taip nedaro efekto, nebent čia kokios būtų faktūros. Galima kontrastą padidinti, daugiau čia atsirastų kažkokią tai. Mhm. Nu, čia dabar šito, čia yra jau Andriaus papuolė, aš iki, dar būsiu toliau ir jūsų nuotraukos, bet čia Andriaus aš viena. Na, savaime į tarpą čia kažkaip pagal numeraciją įsidėjo. Tai čia irgi infrafotografija daryta, jau iš karto aišku. Ir jisai daro jas, kiek suprantau, kitų principų. Jisai uždeda filtrą ultrafioletinį, net, atsiprašau, infraraudonų spindulių, jis yra raudonos spalvos labai tamsus ir jis labai stipri ekspoziciją, reiškia, pailgina. Ir to įtakoj, va čia matosi, vanduo bėga, jisai toksai, kaip pasakyti, kaip dūmai gaunasi. Aš neturiu kantrybės, aš irgi tą galėčiau naudoti filtrą, tą uždėjus pas man, ant objektyvo, o pas mane jis yra filtras uždėtas tiesiai ant matricos ir jisai išlaikymo nedaug pailgina. Ir aš fotografuoju kaip su paprastu aparatu. Čia, nu, pagal žmogaus natūrą. Nu, aišku, tokie efektai išgaut, šitas dalykas pasiteisina. Dar būna, kada medžiai nuo vėjo sviruoja, jie irgi tada gaunasi neriškume. Savotiškas toks yra tokia priemonė. Nu, va, šitą nuotrauką, sakyčiau, kažkaip tai aš nematau čia kažko tai tokio. Ten va, mergina nueinanti kažkaip tai, nu, nežinau, neižvelgiu kažkokių tai meninių. Akivaizdžiai tik tai matosi, kad reiškia yra truputėlį pasvyrė tie medžiai, tai čia šiaip tai darant nuotraukas norisi tą tikroviškumą, kad būtų viskas kaip natūroje yra, tik tai jau ypatingam efektam išgauti, tada tas jau horizontas kreipiamas ir tie vertikalūs medžiai. Nu, čia dar padidint galima kontrastą, nežinau, kiek ten Rūta Photoshop'o ar tam nebūtinai, bet dar galima paryškintas detalės, bet tas motyvas toks jisai. Ir tas vertikalus formatas, va dabar ta apačia tokia, jinai monotoniška. Nu, tai suprantama, visi stengiasi tą formatą, kokio fotografuoja tokį ir palikt, bet reiktų kažkiek drąsiau, aš ten dabar sekančiam kadre kažkiek taip parodysiu, va čia šitą nuotrauką, tai man vieni iš geriausių autorės šiandien. Tik tai čia aš truputėlį, tas man formatas toksai vertikalus truputėlį, čia dabar tokia dilema, ką labiau akcentuoti, ar čia tą upelio, tą tokį vingį, tą vingiavimą ir tą tokią perspektyvą nuėjimą, ar tą faktūros, tą mirgėjimą, tai aš ten taip greitosiom aš paėmiau truputėlį, o taip padariau, nukadravau ir padidinau kontrastą truputėlį, tai va čia tie rastai nuvirtė, tas medžių kelėmenys tokie, truputėlį tokio mirgėjimo daugiau ryškesnė pridavė, bet čia, kaip sakant, jau, nu, gal ir šitas irgi pakankamai, gal čia tik taip pakaktų truputėlį kontrastą padidinti, kad labiau čia tas smulkios tas šakelės paryškėtų. Tai ką, tai dabar berods jau
Berods jau viską aš aprodžiau. Ir dabar kaip ir jau būtų taip. Rūta, gal kažkokiu tai klausimu turite? Ai, viską. Tiesiog. Oi, nežinau, net neturiu kažkokių klausimų, labai esu dėkinga už šį pastabas tokias. Ir jo, aš pritarčiau gal tą prieš paskutinį, kur ten tiesiog žmogus nueina perspektyvai, tai man irgi atrodo gal ne pernelyg stiprus kažkoks motyvas. Kažkaip tokį norėjau vienišumą tarsi pertikti per tą fotografiją, bet gal ne visai pavyko. Mhm. O Rūta, kiek laiko jūs fotografuojat ir galbūt, atsakykime, kažkokiu konkrečiu specialybiniu klausimu turit? Jo, aš tai šiaip fotografuoju gal apie metus kažkur, bet aš su juostiniu fotografuoju. Šiaip man labai įdomu buvo išgirsti apie soliografiją. Labai pati norėčiau išbandyti kažkada, tik tai suprantu, kad čia toksai visas technikas sudėtinga, tai jo, tokių kažkokių techninių labai būtų įdomu tokiose dirbtuvėse sudalyvauti gyvose, bet dabar tokių sąlygų nelabai yra, tai sudėtinga. Taip, Rūta, mes ir planavom gyvas dirbtuvės ir Kastytis irgi man šneka, sako, aš esu tas, kur gyvai eina ir daro ir bando ir manau, kad dvigubai daugiau naudos norėtumėt, mes dabar tik susipažinome tokį bendrinį. Taip. Kastyti, perduodu jums žodį. Tai jeigu ta domina soliografija, tai internete paieškokit. Aš tai principą tai žinau, tik tai ten yra tokių niansų. Čia yra šiaip tai kavos dėžutė tokia, kur būna apskrita. Tai ten reiškia tą dangtelį. Labai praktiškai ten juokinga ta technologija. Dangtelis nusiima. Ten iki šį fotopopierių sulenkta taip, nu, beveik galima, kad užpildytų daugiau kaip pusę to viso to dėžutės, to vidaus. Ir uždarai, ten šviesa nepraeina, ten praktiškai tik tai visa esmė yra tame toj skilutės dydžio. Ten skilutės dydžio turi būti, nu, ten mikronais galbūt. Nu, su adata, reiškia, praduri ten, kad vos matytųsi. Ir viskas. Vat, ir čia tik paskui tokie jau niuansai, o tos niuansus jau čia, jau, aš vat, su tokiu vienu čia kurodžiau nuotrauką su tuo autorium. Ja. Išnekėjau, tai jis ten, nu, ten pasiaukštasis pilotažas, jisai daro tuos pingolus, tai net jisai tuos plokštelės su skilutė, net jisai iš kažkur gauna su lazeriais ten jau būna padaryta, išdeginta. Bet su adata pradūrus truputėlį reikia ten tų, kad nebūtų užlinkimų, pašlifuot ir ten kokia 0,1 milimetro galva tokia skilutė. Tai čia, jeigu turit fotopopieriaus, čia nemeila. Palaikykit kokią 3 dienas, jau kažkas turėtų būti. Ir įsiryškinus ir, oi, atsiprašau, čia nereikia ryškinti, teisingai, aš va, esminis dalykas, kad čia popierius nuo šviesos, jisai pats ryškia tamsėja. Paskui tą popierių reikia, nes jisai švieso ilgiau pabuvęs, paskui išbluks, tai reikia ten išėjimus matosi tas vaizdelis, bet reikia nuskanuoti tą vaizdelį. Ir tada su kompiuteriu dar galima ten truputėlį. Ja. Šiaip tai pinholas, tai yra pinholas daromas, yra, reiškia, saskilutė. Ir tada ten ekspozicijas jau trumpos, ten yra vos ne kaip nuotrauka, ten nu, sekundėm, reiškia. Ir paskui išryškinamas tas popierius. Tai vat galit pirmą padaryti tokį dalyką, tą popierių paeksponuosit ten kelias minutės ar ten priklauso nuo šviesos, ir iš karto ryškint. Ir gausis negatyvas, aišku. Ja. Bet tą negatyvą paskui kontaktiniu būdu sudėjus, atspaudus ir gausis pozityvas. Čia kaip fotografijos eros pradžioj, kaip padarydavo. Tik tai, aišku, tada objektyvai buvo. O čia dabar yra žinomi fotografai, ir korespondentai jau taip daro, fotografuoja ir kelionėse pasiima. Vat tokias nuotraukas yra tokia pakraipa internete, tenais
Pagūlinkit, man atrodo, rasit, net, gal jeigu angliškai suprantat, tik tai pavadinimas, nežinau. Nu, gal ten perėsit į anglų terminą, ar tik tai negaliu pasakyti. Ir ten, man atrodo, ir technologijas rasit, kaip ten tie niuansai išgaunami. Jo, ačiū. Tai va, tai tiek tada. O dar turiu tokį klausimą, gal jūs kažkokių rekomendacijų turite dėl studijų pačių fotografijų, ką jūs manote, ar verta studijuoti, ar geriau pačiam mokytis ir va, tokį klausimą turiu. Tai studijuoti, tai be abejo apsimoka. Tai aš dabar, aš kai mokiausi, tai buvo, aš fotografiją baigiau. Stepo Žuko technikume buvo fotografija su meniniu apipavidalinimu. O dabar tai pilna, Kaune yra net dvi, tai tikrai žinau, yra kolegijoje fotografija ir yra ten kaip profesinė, dabar nežinau, kaip ten vadinasi, jinai mokykla, tai ten irgi fotografija ir ten labai labai mokosi. Tai čia, jeigu kolegijoje, tai tenais jau tokie konceptualūs daugiau dalykai. Ten tokio amato, jie ten labai nesigilina, daugiau konceptualūs. O ta mokykla, kaip ten, palaukit, nežinau pavadinimo, tai ten jie praeina tuos visus technologijos, visus studijinius ten fotografavimus. Nu, per daug nežinau, bet vienu žodžiu. Tai jeigu rimtai domitės, tai tikrai. Bet iš fotografijos, kaip sakant, pragyvent nėra taip paprasta. Reikia jau, jau tokio nusiteikimo. Nes vat, su manim, kurie mokslus baigė, tai aš tik vienas fotografijoje likau, kiti ten greitai kažkaip tai užmetė tą. Mano sūnus irgi fotografiją baigė, jisai. Institutę baigė. Tai irgi kažkaip kolegos nelabai. Ai, tiesa, kolegijoje baigė, jisai tai iš tų, tai irgi, kiek jo klausinėjau, tai nesigirdė, kad kažkas fotografiją užsiimtų. Nes vis tiek tokia specifika, reikia turėti tokį pomėgį. Nes tas technologijos vis tiek, kad ir kompiuterinės, bet aparatūrą nusipirkti, reikia viską perprast, reikia turėti kažkokį tikslą, kokios technikos reikia. Aš tai perėjęs fotografijos labai daug tų visokių grandžių. Kaip aš sakau, 9 matai 10 badas. Aš nuo juodai baltos, ten spalvotos ir studijinės ir metalo foto yra, ir, nu, begalės, tai gal kada, jeigu čia dar tos veiklos išsitęs, tai galėsiu vieną tokią pravesti, reiškia, parodyti visas technikas, beveik viskas yra, čia sūnus dabar su dumplėm fotografuoja, tai va, yra įrangos begalė. Dabar tie dronai skraido, aš irgi, tai dar dronų nebuvo, lėktuvėlį buvau nusipirkęs. Bet su lėktuvėliu dabar jau kaip ir nėra šansų jau čia kažką padaryti, tada jau tie atsirado. Tai vat gal tada, aš senai vis galvoju visą tą parodyti, kiek tos technikos ir kokia įvairovė ir kokius įvairius dalykus galima padaryti. Bet va reikia užsispyrimo. Tai jūs, jeigu domitės, tai galit net su manim susikontaktuoti. Aš galėsiu kažką tai, aš dabar pats irgi jau ilgiuosi tos analoginės fotografijos namuose, jau dabar ten virtuvė ar tualetė jau nesinori jau ten lysti tokius jau. Mes jau už miesto gyvenam, tai ten kartais sūnus buvo pasidaręs, bet tai ten tik tai vasara. Tai vat jeigu kažkur, tai dar pilnai grįžčiau prie to pabandyti, prisimint dar senus laikus. Tai tiek tada gal. Ačiū. Jeigu dar kas ką nors turit kokių. Rūta, aš noriu paklausti, jūs Ringaudų seniūnijoje gyvenat? Ar čia vietoje? Ne, aš gyvenu šiaip Aleksote, bet netoli čia tos Marvelės Vingių. Supratau. Smagu.
Tai va, tai tada jūs čia, jeigu norite įsijungti, fotografuokit pagal mūsų čia tuos, jeigu dabar aišku, jums tą ąžuolą surast, tai būtų jau, jeigu ten be mašinos, tai plampot gal ten toloka, bet va. Pirmą fortą galėtų, jinai netoli pirmą fortą, suprantu, gyvena. Taip, taip, bet tą fortą ar tenais. Iš tai išorės galima dabar fotografuoti, iš išorės galima, o į vidų jau lysti galima bus nuo gegužės pirmos dienos. Nes šikšnos per neįmiega kol kas. Tai taip, tai, va, tai dabar tiesa, tai mes tada gal prie tų pridėkim dar ir to forto. Ir ką mes čia dar galim. Dar yra toks objektas, yra tik tai detalių, dar aš ten neįsiaiškinau, šitas miškas, ten yra botaninis, užmiršau tą žodį botaninis, ar tai kažkoks ten draustinis, tik tai reiktų man patikslinti, kokie ten objektai, bet įtariu ten, taip trumpai kalbėjo, kad ten vabaliukai, kažkokie augaliukai, tokio nėra išskirtinio kažkokio tai objekto, bet va, miškas ten gražus, tai jeigu traukia gamta, ten galit va, irgi paklaidžiot. Nu ką, tai tiek tada. Norėtųsi, aš savo tiesą dabar čia duomenų niekur neįkėliau, gal ten kažkur tai tada reiks. Turiu savo tinklalapį, tik tai jisai beviltiškai pasenęs, tai net gėda jau man ir beskelbti vis noriu persidaryti, bet vis nerandu tas prieinamom kainom. Tai vienu žodžiu, kažkur vis tiek savo duomenys aš paskelbsiu gal tada. Jūs galite Rūtą parašyti į Ringaudų almanachas, kur ir siuntėte savo nuotraukas ir pabandysim persiųsti jums kontaktą. Gerai. Kad kitis duos. Gerai? Ačiū. Na ir kreipkitės, jeigu ten ilgam kokiam pokalbiu galiu ir telefonu kažką. Tai. Gerai. Jeigu rimtai jau studijuot ruošiatės, tai galėsiu detaliau ten papasakot, kad ten, nes pažįstu aš ten į vienur dėstytojus, kitur kažkiek blato gal neišės, bet ten būna konkursai, bet kažkiek supažindint, kad nu, tai į Vilnių yra dar dailės akademijoje, tai ten tarp kitko mano sūnus visai nesunkiai įstojo ir dar net valstybės gavo tą, nereikėjo savo pinigų. Kolegijoje tai reikėjo mokėti pinigus, tai dar jis, nežinau, kiek 10 metų daugiau dar mokės, o Vilniaus ten akademijoje kažkaip tai papuolė ar didesnė tenais grupė formavo, kad nereikėjo. Tai vat. Bet aš tai tik labai nustebęs, kad ten labai viskas eina tokio konceptualaus meno linkme. Ir to viso technologijų, ten tų studijavimų, tokių šviesų, procesų, nelabai ten viskas. Vien atsimenu kursinio darbo pavadinimai, ten neįmanoma atsiminti sakinys toks filosofinių tokių išvedžiojimų. Tai vat. Nu ką, tai tada jau gal ir baigiam jau mes čia. Tai dabar sekantį temą mano, kokia čia bus, aš jau primiršau. Portretas, man atrodo. Ai, portretas. Tai gal aš taip truputėlį gal išplėsiu. Portretas, tai čia šitą Andrius ten portretą žinau irgi. Tai aš gal išplėsiu kokią, pavyzdžiui, temą gatvės fotografiją, kad būtų kaip ir reportažas, kaip ir žmonės, portretas tai jau tik tai sakant veidas, o plačiau. Gerai, pakeisim pavadinimą į gatvės fotografiją. Taip, tai va. Gerai, ačiū labai. Ačiū, kad turėjot kantrybės peržiūrėti.
Bus įrašas įdėtas į YouTube. Galės kas nesudalyvavo pažiūrėti vėliau. Taip, registracijų buvo daug, bet šiandien turim didįjį penktadienį, tai gal pamaišė ir kam mišios. Tai tada tikėsimės gal karantinas kažkiek atpalaiduos, tai gyvai susitikus visai.